žalioje, ramioje komjaunimo gatvėje, čia pati triukšmingiausia vieta. Dieną naktį bilda malūnas, burzgia mašinos prikrauto šviežių duoninių miltų, medžių viršūnėse klega kovai. Anapus malūno šniokščia levens užtvanka, o šiapus, kaip matote, įsikūrėme mes, irgi triukšmadariai. Renkasi mūsų vyrai, matot kokie rimti, žino, kad ne prie alaus sukviesti, o į repeticiją. Artėja vėl didelės šventės, pati artimiausia tik mūsų. Tai orkestro 15 metų sukaktis. Smagu, kai pagalvoji. Senieji koplytstulpiai. Kraštotyros entuziastas Antanas Stapolionis juos čia įkurdino dar pirma mūsų. Daug ir mūsų pelnytų suvenyrų, prizų, o jau diplomų visa siena. Kur tik negrojom, kokie tik tai konkursai pakinklių nevirpino. Vidury Pasvalio ir svajojom apie orkestrą. Laimė, kad ir melioracijos statybos valdybos viršininko galvon šovė panaši mintis. Taip orkestras gimė ir pateko, kaip ir turėjo būti, po mano Algirdo Mikalausko padu. Kad negrojusių melioratorių prisidėjo du labai seniai groja nemelioratoriai, o paskui dar daugiau. Pastogę pirmiausia radom dirbtuvių vedėjų kabinete, paskui kultūros namuose. Kaip visiems saviveiklininkams trūko vietos, taip ir mums.
Kada pirmą kartą patraukėm su liūdnu maršu per Pasvalio tiltą, niekur neužrašyta. O senas albumas daug ką primena. Dainų šventes, susitikimus su Panevėžio ekrano dūdoriais, ir dideliu mūsų draugu, jo vadovu, Donatu Baltrūnu. Mes pas juos, jie pas mus. Kiekvienam muzikantui reikia šokėjų. Tai ir mes turim savas. Pasvaliečiai šneka, kad į mūsų šokančias mergaitės bežiūrint, muzika dar malonesnė ausiai. Choreografinės grupės vadovė Rimantina Morkūnienė tikriausiai irgi taip įsitikinusi. Kol susėdę grojam, merginos šoka, o kai žygiuoti reikia, tai žygiuojam visi kartu. Žygiuojam dažniausiai į šventę. Prisiminkim, kad ir 80-ųjų metų žiemos šventę. Juk gražiai pagrojom, ne ką prasčiau, kaip tradicinėme gegužės 9-osios marše parade. O tada prisimenat, ant pačių aukščiausių stogų grojom. Ateis laisvalaikio ir darbo valandėlis. Šnektelėti susės patys seniausi dūdoriai,
Albinas Budavas ir Ignas Bartkevičius. Jiedu pusė šimtmečio savas dūdas pučia. Kastanauskas laisvalaikį pratupės su meškere. Ar kimba, ar nekimba? Darbo muziką pasiners tekintojas Alfonsas Balčikonis. Frezuotojas Petras Plepys. Mechanikas Algis Juodgudis. O štai mokytojas Eduardas Liegis mėgins Vitartų 8-metyje mokykloje atrasti naujas matematikos mokslo žvaigždes. Vienam savo rūpestis. Orkestro solistas Vytautas Bičkauskas labai geras tėti. Daug mūsų laisvalaikio valandėlių prabėga kartu. Mėgstam per savo kolektyvo šventes su savom žmonom visi drauge pavakaroti, o kad gražiau būtų, statom, plečiam ir puošiam Dūdoriaus klubą. Tokiais momentais mano kaip vadovo vaidmuo irgi svarbus. Kartais dirbam su šile, kaip nepatyrę meistrai, o kartais kaip tikri statybininkai profesionalai. Ir vėl muzika. Kur dinktų be jos orkestro estradinės grupės vadovai Henrikas Balčiūnas ir Jonas Lapėnas? Jiems beje, aš irgi visai valios neduodu, o mums visiems, netgi man, direktyvas primena melioracijos statybos valdybos viršininkas Juozas Grinkas. Todėl mes
Grojame ir grojame. Ir tikriausiai dar ilgai grosime. Nieko geresnio ir nesugalvosi. Mažą pasakojimą apie Dūdoriaus klubą paskyrėme šventėms. Ir prasideda jis pačia gražiausia, seniai tapusia tradicinę maršo parado šventę. Kaip kasmet, gegužės 9-ąją, pergalės dieną, žygiuojame mes, melioracijos statybos montavimo valdybos, pučiamųjų orkestras. Vėjas plaiksto vėliavas ir visi pasvaliečiai išeina į pavasarišką pasvalį pasižiūrėti į mus. Tokios šventės valandėlę tikriausiai suvirpa kuklus pasididžiavimas ir mūsų artimųjų, mūsų bičiulių širdyse. Visi prisimenam, vyko prie restauruoto Balsių malūno. Čia buvo beveik visai sava melioratorių šventė. Ar prisimenat, buvo karšta kaip ant keptuvės, bet irgi smagu.
Šiauliai. Respublikinis pučiamųjų orkestrų sąskrydis. Reikėjo labai, labai pasitempti. Mes ir pasitempėme. Mes namuose, savo klube, sutinkam naujuosius metus. Turim svečių ir viešnių, tai savo artimuosius. Kam nemalonu prisiminti, kaip gražiai praleidom laiką, kas deklamavo seneliui Šalčiui, kas šoko, kas dainavo. Buvo ir žiūrovų, ir atlikėjų. Trumpai tariant, kožnas pūtė savo dūdas. Gal kas nežino, kad klube turim visuomeninių pareigų. Šioje šeiminiškoje šventėje už jas reikėjo atsiskaityti Aurelijui, Romui, Algiui, Petrui. Ar nepamiršot, kaip mus pralinksmino šeimininkių kulinarinis išradingumas? Nesigiriant, geras buvo 1983 metų sutikimas.
Ir vėl pavasaris, ir vėl gegužis. Po maršo parado mes susitinkam su savo geriausiais bičiuliais Panevėžio ekrano orkestru. Tarp visokių gražių svečių mūsų šefas Donatas Baltrūnas. Žadeikių pušyno aikštelėje giedra pavasario popietę malonu pasišnekučiuoti apie tai, kad laukia ne tik naujo šventės, bet ir darbas, kuriam skiriame savo laisvalaikį. Tai mūsų Dūdoriaus klubo kasdienybės. Grojo Ivaro Vignerio vadovaujamas.
Vakario Lopo, Lingorito. Grojo Ivaro Vignerio vadovaujamas.